Sėjam kviečius Panevėžio rajone su Farmet Falcon 6 metrų. Norma 180 kviečių ir 150 trąšų. Gilis apie 3 cm, trąšos apie centimetrų giliau, 4. Kiek šiemet iš viso pasėjai skaičiavai? Jeigu skaičiuot su cukriniais runkeliais, tikrai už 1000 bus ko gero hektarų. Tu daugiausia rapso pasėjai tikriausiai? Taip, rapsas. Kiek rapso buvo? 800. 800 rapso. Ir su tą pačią sėjalką šitą? Taip, tik tai buvo striptilo sistema. Su striptilo čia dabar diskinė sekcija ir kviečius jiem atvažiavę į pagalbą Panevėžį pas ūkininką. Jo traktorius taip pat sėja ten toliau irgi su Farmet Falcon 6. Kiek šitą sėjalką pasėjus iš viso skaičiau? Bendro plotas 3846. Biškelį pasėjus jau šiek tiek? Taip, bet per 2 sezonus su žieminiais. Kai rapsas sėjam, tai sėja vyksta ištisą parą be sustojimų. Dabar va, kviečių tai dirbam įprastai, nuo aušros iki sutemos. Kaip sėjamoji pasėjus 3000 hektarų? Neskaitant ten paprastų tų tokių susidėvėjimų, viskas tikrai puikiai sėja, visiškai jokių problemų ir jinai dar pasės dvigubai tiek, kiek yra pasėjus. Jinai kada visą parą dirba, tai realiai niekada nesustoja. Visą parą nuo pačio ryto iki kito ryto. 24 valandas per parą sustoja kuro pasipildymui, trąšų, sėklos. Kolegos pasikeičia kas 12 valandų ir toliau į priekį. Traktorius visiškai nebūna, kad 3 savaitės kokias net negesintas, nebent koksai būna gedimas. Tai dėl gedimo atsparus ir traktorius ir sėjamoji. Jeigu norit, kad ir jums pasėtume, skambinkit, atvažiuosim ir bus ramu. Atvykstame su profesionalais operatoriais, dirbame visą parą. Atvykstame laiku, skambink Agrotekai ir užsisakyk paslaugą šiandien.